kosmetiką, grimuotojas, fototechniką. Tokį neįprastą vaizdą buvo galima išvysti Kauno Žalgirio krepšinio klubo treniruočių centre. Žalgiriečiai kantriai pozavo prieš fotografo Roberto Dačkaus fotoaparato objektyvą. Su krepšininkais nėra sunku dirbti, gal tik nesklandumų kyla, kai tenka fotografuoti visą komandą. Tuomet žaidėjus sunkiau suvaldyti, sakė Robertas Dačkus. Fotografo teigimu, Lietuvos krepšininkai nori vykdo jo pageidavimus ir jos nesunkiai galima pastatyti į norimą pozą. Tuo tarpu amerikiečiai labai mėgsta pozuoti taip, kaip jiems atrodo geriau. Tačiau taip nėra su visais legionieriais. Tarkim, Markusas Braunas ir pats pateikė pasiūlymų, kaip jam geriau atrodo fotografuotis, o Treivisas Watsonas fotosesijų metu nuolat juokauja. Sunkiau buvo su Dežuanu Collinsu, kuris neįtin mėgsta fotografuotis, todėl viskas stengiasi atlikti kuo greičiau. Vėliau savas fotografijas palyginęs su komandos draugu suprato, kad geresniam rezultatui reikia ir pasimaivyti. Kai kuriems žalgiriečiams teko išbandyti ir aktorių duoną. Mantas Kalnietis pasimatavo žinomo personažo Saulėno raudoną sportinę aprangą, o Martynas Pocius tapo pensininkų vydu.